Taigi laiškas Kolosiečiams, trečias skyrius nuo 12 eilutės. Todėl, kaip Dievo išrinktieji, šventieji ir numylėtiniai, apsivilkite nuoširdžiu gailestingumu, gerumu, nuolankumu, romumu ir ištverme. Būkite vieni kitiems pakantus ir atleiskite vieni kitiems, jei vienas prieš kitą turite skundą. Kaip Kristus atleido, taip ir jūs atleiskite. O virš viso šito apsivilkite meilę, kuri yra tobulumo raištis. Jūsų širdise te viešpatauja Dievo ramybė, į kurią esate pašaukti viename kūne. Ir būkite dėkingi. Kristaus žodis tegul tarpsta jumise. Mokykite ir įspėkite vieni kitus visokeriopą išmintimi. Su dėkinga širdimi giedokite viešpačiui psalmes, himnus ir dvasines giesmes. Ir visa, ką bedarytumėte žodžiu ar darbu, visą darykite viešpaties Jėzaus vardu, per jį dėkodami Dievui Tėvui. Jūs, žmonos, būkite atsidavusios savo vyrams, kaip dera viešpatyje. O jūs, vyrai, mylėkite savo žmonas ir nebūkite joms šiurkštus. Jūs, vaikai, visuose dalykuose klausykite savo tėvų, nes tai patinka viešpačiui. O jūs, tėvai, nerzinkite savo vaikų, kad jie nepasidarytų baukštus. Jūs, vergai, visame kame pakluskite savo šeimininkams pagal kūną, ne dėl akių tarnaudami, kaip žmonėms patikti norėdami, bet iš tyro širdies, bijodami Dievo. Ir ką tik darytumėte, darykite iš širdies, kaip viešpačiui, o ne žmonėms. Žinodami, kad iš viešpaties gausite palikimą kaip atlyginimą, nes jūs tarnaujate viešpačiui Kristui. O kas daro neteisybę, susilauks atlygio už tai, ką padarė, ir nebus žiūrima asmens. Tai buvo Dievo žodis. Sakykite amen. Sveiki visi, pasimelskime trumpai. Brangus Dieve, ateiname į tavo akivaizdą, stovime tavo akivaizdoje. Iš tiesų, meldžiame, kad tavo raštas kalbėtų mums, kad tu jį atvertų mums, kad tu Dieve iš tiesų sustiprintų mus savo raštu, kad tu Dieve atskleistum mums savo mintį, tai ką tu kalbi. Dėkojame tau, iš tiesų aukštiname tavo šventą vardą, lenkiamės prieš tave ir Dieve tikime, kad tu esi mūsų tarpe ir tu viešpatė, kaip ir raštas sako, tavo žodis tegul būna tarp mūsų ir tegul moko mus. Jėzaus vardu, te būna išaukštintas viešpats. Amen. Taigi, kas turite atsivertę, ta šventą įraštą. Iš tikrųjų, pamokslo tema yra mūsų pamokslas apie darbą, darbas mūsų kasdienybėje. Ir aš parinkau rašto vietą, kuri apima ne tik darbą, bet apima gyvenimą. Ir Kolosiečiams trečias skyrius yra labai turtingas įvairiais pamokymais, bet čia kalbama apie santykius tarp tikinčiųjų, tarp žmonių. Ir yra labai daug visokių pamokymų, ką daryti ir kokius darbus gerai daryti. Ir taip pat paskutinė eilutė sako, kad kas daro neteisybę, susilauks atlygį už tai, ar ne, kad labai priklauso, ką žmogus daro. Bet aš norėčiau išskirti dvi
eilutes visame šiame kontekste, kad 17 ir visa, ką bedarytumėte žodžiu ar darbu, visą darykite Viešpaties Jėzaus vardu, per jį dėkodami Dievui Tėvui. Ir čia kalba eina apie tai, kad bendruomenėje ne žmonės gali vieną dalyką daryti arba kitą. Ir jūs gėdokite Viešpačiui psalmes, ką mes šiandien ir darėme, himnus ir dvasinės giesmes. Ir ką tik bedarytum, žodžiu ar darbu, daryk tai Viešpaties Jėzaus vardu, per jį dėkodami Dievui Tėvui. Tai reiškia, kad tai, ką mes darome, tai neturi būti tai, kad mes tik tai vaidiname, kad taip reikia, bet tai iš tiesų iš širdies, su tikėjimu. Ir kita rašto vieta, tai yra 23-24 eilutės, ir čia jau kalba eina apie santykius šeimoje, taip pat santykius tarp darbdavio ir darbuotojo, ne, arba jūs vergai 22 eilutė, ar ne, tai jo, gal mes apie tai dar pakalbėsime, bet iš esmės tai jau kalba apie tai, kad darbo santykiai. Ir sako, jūs taip turite dirbti gerai ir 23 eilutė, ir ką tik darytumėte, darykite iš širdies kaip Viešpačiui, o ne žmonėms, žinodami, kad iš Viešpaties gausite palikimą kaip atlyginimą, nes jūs tarnaujate Viešpačiui Kristui. Ir apaštalas Paulius labai aiškiai sako, vat, naudoja tą žodį daryti, ne, padaryti. Ir aišku, kad darbas žmogaus gyvenime yra dalis. Negali išbraukti darbo. Ir dabar, kadangi mes turime visuomenėje tokio darbo santykių teisę, ne, kad, žodžiu, aš dirbu, gaunu atlyginimą ir po to gyvenu. Bet raštas mums kalba, kad nu, vis dėlto mes negalime taip skirstyti labai tiesmukiškai, kaip teisiai, dirbu, nedirbu, bet vis darbą aplėpia kaip gyvenimo dalį, kaip tą, kur tu labai daug laiko praleidi darbę. Ir iš ties kaip visuma, tai yra visuma. Mes dirbame, mes ilsimės, mes, žodžiu, valgome, miegame ir tai yra Viešpaties surėdyta. Ir apaštalas Paulius sako, vat, kai ką jūs darote, darykite iš širdies. Taigi, apaštalo Paulius pamokymai vedamus, aha, o tai kasgi tada yra tas darbas? Ir Dievas pradeda arba Biblija prasideda darbu. Dievas pradžioje, ką jisai darė, dirbo. Jeigu atsiversite pradžios knygą nuo pirmos eilutės, ne, pradžioje Dievas sutvėrė dangų ir žemę. Taigi, Dievas sukuria dalykus, daiktus. Ir jis tai padaro taip puikiai, kaip amatininkas padaro daiktą. Nu, pasižiūrėkime 16 eilutę, tarkim. Mes žinome, kad Dievas sutvėrė žemę, atskyrė vandenis, darė labai daug dalykų. Ir 16 eilutė, Dievas padarė dvi didelės šviesas, didesnėje dieną ir mažesnėje nakčiai valdyti. Ir taip pat žvaigždės. Ne? Tai amatininko darbas. Aš darau ir tai atsiranda, ne, sukuria kūrėjas. Taigi Dievas dirba kaip amatininkas, jisai tiesiog gamina daiktus. Tada sukuria gyvūnų rūšis ir jas įvardina kaip kas zoologas. Va čia įdomi 24 eilutė, pirmo pradžios. Pradžios knygos 24. Dievas tarė, tegul žemė išaugina gyvūnus pagal jų rūšį, gyvūnus, roplius ir laukinius žvėris, kiekvieną pagal savo rūšį. Ir taip įvyko. Ne, Dievas rūšiavo. Dievas atverė zoologo
profesija, galima taip pasakyti. Veikia jis pagal planą, viską daro nuosekliai, pirmą sukuria aplinką, o po to tinkamas jai būtybės. Ar ne? Pirmiausia atsirado žemė, logiška, nes jeigu būtų atvirkščiai, būtų nelogiška, nes būtų pakibę viskas. Ir žodžiu, taip pat dangaus, aha, ir tada tikrina kiekvieno etapo kokybę, kaip atsakingas gamintojas daro tarpinį vertinimą. Ir mes skaitydami, Dievas pažiūrėjo ir įvertino, ir tai buvo labai gerai. Puiku. Taigi, dangaus kūnams priskiria funkcijas kaip inžinierius. Sukūrė saulę, mėnulį, sako, tu valdysi naktį, tu valdysi dieną. Ne? Ir sukūręs žmogų pagal savo atvaizdą ir pavidalą, Dievas, ką jisai, kaip geras vadybininkas, jiems pasako, ką reikia daryti. 28 eilutė, kai jis sukūrė vyrą ir moterį. Dievas juos palaimino ir tarė, būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite žemę ir užvaldykite ją. Viešpataukite jūros žuvims, padangių paukščiams ir kiekvienam gyvam padarui, kuris krūta ant žemės. Dievas tarė, aš jums daviau įvairią žolės turinčią sėklą, kurios auga žemės paviršyje ir visus medžius, kurių vaisius turi sėklą. Jums tebūna tai maistas. Ir visiems žemės gyvūnams, visiems padangių paukščiams ir visiems, kas krūta ant žemės, kas turi gyvybę, daviau visus žaliuojančius augalus maistui. Ir taip įvyko. Taigi, 31 eilutėje Dievas džiaugiasi savo darbo vaisiais. Taigi, sukūrimo procese, čia tokia labai graži iliustracija, Dievas atveria profesijas, kurios buvo reikalingos kuriant žemę, kuriant pasaulį. Ir čia yra labai įdomu. Ir dabar jūs paklausite, o kaip dabar su youtuberiais, arba atsiranda naujų profesijų, kur nebuvo sukūrime, nes ten nebuvo poreikio tokiai profesijai. Bet pats principas yra tai, kad kai Dievas dirba, ne, jis naudoja tas profesines žinias tam, kad padarytų darbą. Taigi, Dievas sukūrė ir tai rodo, kad darbas yra dieviškas dalykas. Žinot, mes darbe vykdom įvairiausius projektus. Ir jūs greičiausiai, jeigu dirbate kažkur, tai net ir būnant namuose, mokinant vaikus, irgi yra projektas išmokinti vaiką skaityti, ar ne, arba išmokinti vaiką rašyti, arba išmokinti vaiką nesiožiuoti. Ir įvairiausių mūsų tų profesinių dalykų. Bet mes labai panašiai darome. Ir yra įvairiausių knygų, kad mes turime susiplanuoti, ar ne? Mes turime tada parašyti kažkokį planą, pagal tą planą daryti, paskui vertinti, pavyko, nepavyko. Ir žodžiu, viskas vyksta labai panašiai. Ir tik taip skirtumas greičiausiai yra tada, kai mes žiūrime į Dievo kūrybą, tai yra tobula. Ir labai gerai, kai mes žiūrime į savo projektus, tai nėra taip labai tobula ir visada yra dalykų, kuriuos reikia patobulinti. Bet tai yra tai, kad mes iš tiesų sekame Dievo darbo pavyzdžiu, kuris yra prašyta šventajame rašte. Taigi, jeigu atsiverstume Ekleziasto 5 skyrių, jo, jūs čia, 5.17, ne? Turiaus. Ekleziasto 5.17. Štai ką mačiau. Gerai ir malonu žmogui yra valgyti, gerti ir džiaugti savo darbu, kurį jam Dievas paskyrė dirbti per visas jo dienas. Tai yra jo dalia.
ar ne, kad teigiamas požiūris persismelkia per visą, į darbą persismelkia per visą raštą. Štai ką mačiau, gerai ir malonu žmogui yra valgyti ir gerti ir džiaugtis. Savo darbo, kurį jam Dievas paskyrė dirbti per visas jo dienas. Tai yra jo dalia, ar ne? Dirbti yra žmogaus dalia. Ir tai džiugina, ar ne? Ir kai mes turime valgyti ir gerti, mes džiaugiamės, šlovinam Dievą ir viskas yra gerai. Bet vėlgi, po nuopolio darbas tapo sunkus. Ir jau pradžios knygoj Dievas sako žmogui, kad valgysi prakaitu uždirbti duoną. Tačiau įsakymas dirbti žemę nebuvo atšauktas. Įsakymas dirbti išliko ir jo vertė nenusmuko. Dievas iš Edeno žmogų išvarė su užduotimi dirbti žemę, iš kurios jis ir buvo padarytas. Taigi net ir po kirtimo darbo vertė išliko ir jisai nenublanko kaip kažkoks tai nebereikalingas dalykas. Taigi eikime toliau ir sekantis punktas tai yra darbo ribos. Ir čia tas pats Ekleziastas antrame skyriuje nuo 10 eilutės sako, ko mano akis geidė, nieko joms neatsakiau. Nedraudžiau savo širdžiai jokios linksmybės, mano širdis džiaugiasi mano darbais ir tai buvo atlyginimas už mano triūsą. Aš pažiūrėjau į visus savo darbus ir triūsą ir štai viskas buvo tuštybė ir vėjo gaudimas. Iš to nebuvo jokios naudos po saulę. Taigi, Ekleziastas mums aiškina, kad vat, kažkas yra, kur nebe taip teisinga, nebe taip gerai, kad mes žiūrime į tą darbą ir tai yra vėjo gaudimas. Ir be abejo, kad vėlgi čia kalba eina apie, mes jau einame prie sabato, kuris jau yra pačioje pradžioje. Nes problema, kurią jau Dievas sprendžia rašydamas raštą, tai kad darbas negali tapti Dievu. Ir sabatas jau buvo pradžioje. Atsiverskime pradžio antrą skyrių, nuo pirmos iki trečios eilutės paskaitysiu. Tai buvo sutvertas dangus, žemė ir visi jų pulkai. Dievas septintą dieną užbaigė visus savo darbus ir ilsėjosi septintą dieną po visų savo darbų, kuriuos atliko. Dievas palaimino septintą dieną ir ją pašventino, nes joje ilsėjosi po visų savo darbų, kuriuos Dievas sukūrė ir padarė. Išėjimo knygoje, 20 skyriuje, atsiverskime, nepavargote vartyti raštą? Ar pavargote? Gerai, išėjimo 28 eilutės. Įstatymas. Atsimink sabato dieną, kad jie švęstum. Šešias dienas dirbk ir atlik visus savo darbus. O septintoji diena yra sabatas viešpačiui tavo dievui. Joje nevalia dirbti jokio darbo nei tau, nei tavo sūnui ar dukteriai, nei tavo tarnui ar tarnaitei, nei tavo gyvuliui, nei ateiviui, kuris yra tavo namuose. Nes per šešias dienas viešpats sukūrė dangų, žemę, jūrą ir visą, kas juose yra, o septintąją dieną ilsėjosi. Todėl viešpats palaimino sabatą ir pašventino jį. Taigi, čia mes susidurime su ta taisyklė balanso, aš galvoju, tai yra žmogaus gyvenimo balansas, kad Dievas yra laiko viešpats,
O laikas yra Dievo dovana mums. Ir darbas yra ekonominis šaltinis. Jeigu mes dirbame pagal savo profesiją, kokia jin bebūtų, visos profesijos telpa Dieve, iš ties yra tai, kad tai yra ir ekonominis šaltinis. Taip yra surėdyta, ar ne? Ir kai apaštalas Paulius kalbėjo, ką jis bedarytume, darykite iš širdies, nes Viešpats atlygins, jeigu, tarkim, tas darbas, tarkim, yra neapmokamas šioje žemėje. Bet šioje vietoje sabatas deda apynasri naudos siekimui, betodariškam naudos siekimui. Dievo tautai šabato arba sabato laikytis būtina. Netarimo ir pjūties metu turi ilsėtis. Ir čia išėjimo 34 skyriuje parašyta, kad tu turi ilsėtis, net jeigu pjūties metu artėja audra, tu turi pailsėti. Kodėl? Todėl, kad tavo aprūpintojas yra ne grūdai, bet Dievas. Todėl, kad Dievas yra tavo aprūpintojas. Todėl, kad Dievas yra svarbesnis už naudą. Dievas didesnis už visus rūpesčius. Dievas vertingesnis už visą užgyventą turtą. Darbas niekuomet negali išstumti Dievo ir tapti mūsų Dievu. Ir apie šabą arba apie sabatą yra daug labai, ypač Naujame testamente ir Morkaus 2:27 rašo mums, kad šabas padarytas žmogui, o ne žmogus šabui. Čia Kristaus pamokymai. Taigi, poilsio laikas sukurtas mūsų gerovei. Jis turi tapti mums palaiminimu, proga ramybė ir poilsiai. Ir įdomu tai, kad Naujasis testamentas, jisai niekuomet nenurodo, kad tu turi ilsėtis tą dieną būtinai, nes mes dirbame pagal profesijas labai įvairius darbus, ar ne? Vieni dirba nuo pirmadienio iki penktadienio, šeštadienį sekmadienį turi laisvą, kiti dirba slenkančių grafikų ir taip pat turi tų poilsio dienų. Bet pats principas, jisai išlieka toks, kad krikščioniai, žmogui, kuris tiki Dievu, ir vilėsi juo, jisai turi turėti poilsį. Jei skirsime poilsį į laiko, nepersidirbsime. Ir tai yra iššūkis šiuolaikiniai visuomeniai, kai mes esame įstatomi tam tikrus rėmus. Tarkim, pasiimam paskolą ir tu turi dirbti. Arba tau pradeda trūkti pinigų, tu turi daugiau dirbti. Arba tu turi tobulėti, nuolatos mokytis ir taip toliau. Ir aš pasidalinsiu savo istoriją apie, tai yra nelabai geras liūdimas, bet jisai turi tokias dvi pusės. Aš savo darbe dirbu programuotoju. Programuotojas irgi yra specialybė iš Dievo. Kalbant apie informaciją, ar ne, ten labai daug dalykų, ir jeigu kalbėsim apie kūrybą apskritai, tai kūrinyje yra informacijos šaltinis. Ir čia gal reikia net atskirą pamokslą pasakyti apie tai, bet dirbti programuotoju. Ir kadangi aš neturiu programavimo specialybės, aš pradėjau mokytis savaitgaliais programuoti. Suprasti, kaip ten gyvena tie programuotojai, ką jie ten daro, ką jie tenai sėdi įsikniaubę į tą ekraną ir aš toks patapau. Bet problema, su kuria aš susidūriau, kad tie mokslai vyko šeštadienį sekmadienį ir kartais man susikirsdavo su pamaldom. Ir kadangi tie mokslai prasidėjo, žodžiu, karantino metu, tai dar nebuvo taip labai baisu, žodžiu, tu biški išeini iš ten tų nuotolinių mokslo, ten pabūnė susirinkime ir grįžti vėl atgal. Bet kai baigėsi karantinas, aš pradėjau jausti tokį nesąmonę.
kažkas netinka, kažkur tai netaip yra. Liktai, okei, tu mokaisi, galvoji, ten žiūri, tai sutinka su tavo darbu, tai, bet tu jauti, kad, nu, žinot, būna, kaip viduj veliasi ir sakai, ne. Ir aš tada nusprendžiau, kad biški brauksiu aš tuos sekmadienius ir eisiu į bendruomenę, jau kiek ten sužinosiu, tiek ir užteks. Bet va čia šitoj vietoj jaučiu tokį, kad, nu, jeigu tu pradedi pažeisti tam tikrus principus, tavo gyvenime pradeda, nu, dalykai kažkaip nebesugulti į vietas. Ir vat skaitydamas, ruoždamasis, aš labai aiškiai supratau, kad vis dėlto yra išmintinga atsidėti apskritai poilsiai. Nebepulti, nebe iškelti darbo kaip tavo aprūpintojo. Nes ne darbas yra aprūpintojas, bet Dievas yra mūsų aprūpintojas. Ir kai tu susiduri su realiom tokiais iššūkiais gyvenime, kaip sunku patikėti tuom, kad Dievas yra tavo aprūpintojas. Ne tavo darbas, ne kažkas. Dievas laimina tavo darbą ir taip Dievas tave aprūpina, bet ne pats darbas yra. Ir labai gerai atsimenu, aš dar buvau vaikas, kai Sovietų Sąjungoje būdavo tokie šūkiai, tarkim, šlovė darbai. Atsimenat? Ir ant didžiausias gamyklas, didžiausias užrašas, šlovė darbai. Žodžiu, ir visi šlovina darbą, nes darbas tai yra tai, kas atneša gerovę. Bet iš tikrųjų ne darbas atneša gerovę, bet Dievas. Dar vienas dalykas, toks kultūrinis šokas, man buvo nuvykusi Vokietiją. Žinote, Vokietijoje yra įstatymas, kad visi absoliučiai prekybos centrai yra uždaryti sekmadieniais. Ir jeigu tu nuvažiuoji nevalgęs sekmadienį Vokietiją, tai tu ir liksi nevalgęs sekmadienį. Niekas nedirba absoliučiai. Visos krautuvėlės uždarytos, prekybos centrai uždaryti, nieko nenusipirksi. Absoliučiai nieko. Vaikštai po Vokietijos miestelį ir tuščia. Nėra. Belieka tik tai degalinė, kur ten čipsų gali nusipirkti ar šokoladą. Viskas. Ir yra toks dalykas ir tu galvoji, kaip čia taip yra? Ir ne tai, kad tenai, žodžiu, ta šalis ten yra labai ten tikinti ar ten labai kažkaip išpažįstanti krikščionybę. Tiesiog toks įstatymas yra. Ir aš galvoju, jis yra toksai dieviškas, ar ne, kaip mes skaitome įstatymę, kad jeigu tai yra, tu turi palsėti, tu turi sustoti ir taip pat turi sustoti tavo artimieji. Nes kai tu sustoji, gyvenimas jisai prašvinta ir tuomet tu pradedi matyti Dievą savo gyvenime, o ne vien tik tai savo darbą. Taigi puiku, kad dirbti yra gerai, bet ilsėtis yra dar geriau. Ačiū, kad čia aš jokaudamas anksčiau sakydavau savo, sako, Dievas 6 dienas dirbo, 1 ilsėjasi. Vadinasi, 6 kartus turi daugiau dirbti negu ilsėtis. Nes jeigu tu jau pradedi 6 dienas ilsėtis ir 1 dirbti, tai tada jau patarlės ateisi tavo žodžiu, gyvenimą ir pasakys, tinginį, eik pasižiūrėk į skruzdėlę, ar ne? Kad yra tos, tas balansas, jis yra neišvengiamas. Jis, jeigu mes tai kažkaip tai užsiciklinsim ant vienos tiesos, Dievas pamokys mus kitaip. Taigi, darbas kaip Dievo šlovinimas. Daugelis teologų sako, aš rašte dabar nenagrinėjau, bet tikrai esu apie tai skaitęs, ir kad Jėzus buvo stalius. Iš tikrųjų, Biblija sako, kad jo žemiškas tėvas buvo stalius ir greičiausiai Jėzus staliau, bet tebūnė. Jėzus buvo stalius arba jis dirbo fizinį darbą. Kol netarnavo, žodžiu, mokiniams, ir nevykdė savo
misijos, dėl kurios atėjo šitą žemę, jis dirbo fizinį darbą. Ir aš net nebijoju, kad tas darbas jam patiko. Todėl darbas yra būtinas ir geras dalykas. Ir mes dirbame Dievui ir jo garbei. Darbu žmonės gali ir turi tarnauti Dievui. Ir čia yra labai įdomus aspektas. Mūsų, aš girdžiu, vat, per televizorių politikai labai dažnai pamini gerovės valstybę. Ir aš, žinot, kai aš biškį paragavęs to sovietinio tvaiko, man žodis gerovė, jinai trenkia, nu, tokiu sovietmečiu. Jau jeigu gerovė, tai kažkas įtartino. Bet gerovė, iš tikrųjų, geras žodis yra. Ir įdomu tai, kad kai mes dirbame savo darbus, kai mes darome ir tokiu būdu žmogus tarnauja kitiems, jisai aprūpina save ir taip pat patarnauja kitiems. Ir tokiu būdu kirpėja, kuri kerpa, tarkim, žmonėms plaukus, jinai užsidirba pinigų, bet jinai kuria grožį, ar ne, kuria vertę. Inžinierius, kuris tenai numato, kaip čia turėtų funkcionuoti tam tikri mechanizmai tavo automobilyje, jisai užsidirba pinigus tai darydamas, bet natūraliai tu važiuoji automobilį, vairuoji jį ir tu net nepagalvoji, kad už to stovi kažkas, kuris galvoja, kad, aha, kad jeigu tu vat, padarysi tą ir tą su savo automobiliu, tai atsitiks tas ir tas. Ir tau atrodo, kad čia taip nu, natūraliai jau susiklostė gyvenime, bet tai yra sukurta. Ir tokiu būdu žmonės, kai dirba ir iš tikrųjų savo darbus atlieka, jie tarnauja vieni kitiems. Ir tokiu būdu tarnauja Dievui. Ir darbas yra, gali būti kaip Dievo šlovinimas. Mes galime šlovinti Dievą dvasinėmis giesmėmis. Įvairiausiais dalykais. Ir vienas iš jų yra patarnavimas vieni kitiems. Net ir profesinėje veikloje. 1 Timotiejui 5:8 Darbas sau ir kitiems. Atsiverskime, jūs matote ekrane. Paštalas Paulius Timotiejui rašo, ne? Jeigu kas neprūpina savųjų ir ypač savo namiškių, tas yra paneigęs tikėjimą ir blogesnis už netikinti. Taigi, labai aiškus pasakymas, ne? Kad jeigu tu turi artimųjų, tu turi juos aprūpinti. Jeigu tu to nedarai, tu esi blogesnis už netikinti. Tai vadinasi, jeigu tu nedirbi, tu nusidedi. Taigi, dirbdami mes, tarnaujame Dievui, šloviname jį, aprūpiname save ir taip pat aprūpinę aplinkinius. Taigi, darbas laimina iš esmės. Per darbą Dievas mus laimina. Ir kokia dar darbo prasmė, Efeziečiams 4:28 mums atveria. Kas vogdavo, tegu daugiau nebevagia, bet dirba, darydamas savo rankomis gerus darbus, kad turėtų iš ko padėti stokojančiam. Yra toks dalykas, kad visada yra stokojančių. Ir Jėzus pasakė, visuomet jūs turėsite vargšų, kurie neturi ką valgyti, kurių gyvenimas yra sudužęs ir jie papuolė tam tikras situacijas. Ir vienas iš darbo palaiminimų, ar ne, kurio mes turime, tai
šelpti stokuojančius, padėti stokuojančiam. Dirbti, daryti gerus darbus ir padėti stokuojančiam. Ir galvoju, vienas iš tų dalykų, kuriuos mes darom bažnyčiai aukodami, aukodami Ukrainai, aukodami įvairiems tarnavimams, mes padedame, mes išpildome šitą Dievo sumanimą darbuotis. Mes darbuojamės ir padedam stokuojantiems, padedam tiems, kuriems reikia pagalbos. Ir tai yra Dievo malonė ir tai yra tokia didelė privilegija iš tiesų tame dalyvauti. Gerai, kadangi jau pačioje pradžioje paminėjau, kad apaštalas Paulius kalbėdamas apie darbą, jisai sako, ką jūs tik tai bedarytumėte, darykite tai širdies. Ir aš turiu klausimą, ar Dievas eina kartu su tavimi į darbą? Kaip jūs galvojat? Ar eina Dievas su jumis į darbą? Ar jūs einat į darbą, padirbat ir tada einat pas Dievą? Sakysit, aš nedirbu, aš namuose vaikus auginu, bet tai čia palaukit, čia toks darbas, kad ten visi kiti nu, yra beveik juokas. Taip, atsakymas taip. Dievas eina su tavimi į darbą. Kai tu turi kažkokį darbą, tu turi kažkokią užduotį, tu eini ją vykdyti, Dievas yra su tavimi. Ir mes turime daug pagundimų. Atsimenu, kalbėdavomės, kad žinot, man tas darbas tiesiog nu, bet pinigus moka, tai ir dirbu, bet šiaip tai aš negaliu pakęsti jo. Ir tokia pozicija, kad o, baigėsi darbas, kaip gera, tada aš jau einu gyventi. Bet čia yra problema, kad darbe mes labai daug laiko praleidžiame. Ir dar vienas yra aspektas evangelizavimas darbe. Jis yra nu, toks tikriausias. Nes kai tu šiaip kalbi kažkam, tai apie Dievą tu toks dvasingas gali ten pabūti. Bet kai tave žino, koks tu darbe esi, keurai tave ten mato, tai tada tampa labai sudėtinga. Ir iš tiesų, vėlgi, Lietuva yra tokia terpė, kur evangelizuoti darbe, jinai dažnai turi tokį atmetimą, bet iš kitos pusės, kai mes einame į darbą, mes galime būti jautrus, mes galime būti išklausantis, mes galime būti padedantis, ar ne? Mes galime būti tie, kurie iš tiesų empatiškai suvokia kitų problemas. Ir tai iš tiesų traukia prie Dievo. Taigi, jeigu kalbam apie darbą, jame telpa labai daug. Bet darbas niekuomet negali tapti mūsų Dievu, kuris aprūpina, dėl kurio reikia tenai viską palikti. Bet ne, Viešpats yra darbo kūrėjas. Viešpats sukūrė darbą. Ir Dievas dirba. Turiu dar vieną klausimą. Kokį didžiausią darbą padarė Kristus? Ir Evangelija mums sako, kad Kristus atėjo į šitą žemę ir mirė už mūsų kaltes ir nuodėmes. Ir tai yra pats didžiausias darbas, kokį galėjo padaryti Dievas mums visiems. Ir dėl to, kad Viešpats padarė šitą darbą, jis per tai palaimino daugelį, visus. Tai yra išgelbėjimo žinia, Evangelijos žinia. Kristus mirė ant kryžiaus, atliko šią Dievo užduotį, darbą, kurį Tėvas paskyrė, išgelbėti žmoniją,
išgelbėti nuo nuodėmės, išgelbėti nuo pražūties. Ir dėl jo darbo šiandien mes turime išgelbėjimą, šiandien turime Evangeliją, šiandien galime pasakyti visiems, aš tikiu Kristumi, aš einu į dangų, ar tu nori eiti kartu. Šita žemė, kokia jinai būtų su savo problemom ir su savo džiaugsmais, kas čia bevyktų, jinai vis tiek užsibaigs. Ir mes turėsime išeiti. Ir dėl Kristaus darbo yra sukurta gerovė žmogui. Turėti išgelbėjimą ir turėti amžiną viltį danguje. Aleliuja. Taigi viešpats Jėzus Kristus, jisai yra Dievas, kuris dirba, kuris darbuojasi. Ir grįžkime pabaigoje į rašto vietą, kurią mes pradėjome. Ir visa, ką bedarytumėte žodžiu ar darbu, visa darykite viešpaties Jėzaus vardu, per jį dėkodami Dievui Tėvui. Ir 23 lūtė, ir ką tik darytumėte, darykite iš širdies kaip viešpačiui, o ne žmonėms, žinodami, kad iš viešpaties gausite palikimą kaip atlyginimą, nes jūs tarnaujate viešpačiui Kristui. O kas daro neteisybę, susilauks atlygį už tai, ką padarė, ir nebus žiūrima asmens. Amen. Pasimelskime trumpai ir padėkokime Dievui. Viešpatie, aš dėkoju, mes dėkojame Dieve už tavo žodį, kuris mums atveria viešpatie darbo prasme. Aš dėkoju viešpatie už tai, kad darbas, kurį tu mums duodi, jisai praturtina, jisai suteikia mums ekonominę gerovę, ekonominę laisvę, jisai suteikia mums galimybės viešpatę. Ir Dieve, dėkojame tau, kad iš ties dirbdami, darbuodamiesi, mes galime prisidėti prie savo ir šio miesto gerovės, prie tautos gerovės. Mes galime tarnauti tau, ne tik žodžiu, bet taip pat ir darbu. Dėkojame tau už tavo malonę, už tavo gerumą, už tavo gailestingumą viešpatę, už tai, kad tu suteiki mums poilsį. Ir šiandien daugelis iš mūsų mes sėdime ir ilsimės viešpatę po darbų, skiriame laiką tau, ieškome tavo valios, ieškome tavo žodžio pilnatvės. Tėve, pamokyk mus kiekvieną, kam reikia daugiau dirbti, kam reikia mažiau dirbti, kam reikia turėti išmonės ilsėtis. Tėve, dėkojame tau už tavo malonę, dėkojame tau, brangus Dieve, už tavo valią mūsų gyvenime. Darbuotis, turėti profesiją, ir šlovinti gyvenime tavo vardą per darbą. Amen.